Labas, Šarūnas iš Unboxing laidos Laisvės televizijos X YouTube kanale ir šiandien pakalbėkim apie ausines. Jausis, mažytės, kokias video prašyme bus nuoroda. Bet galiu pasakyti, kad iš Jabra kompanijos, iš Jabra. Daug įvairiausių ausinių yra pasirinkimui ir daug kas žiūri, aišku, labai myli AirPods'us, dabar jau išėjo ir Galaxy Live Buds'ai, labai irgi fainas variantas, turėjau, bandžiau, Sony tūkstantinės kelintus metus išėlės atnaujinimas, yra ir iš Bose, yra, nu žodžiu, visi gamina, kas netingi, aukštos klasės, mažytės, ilgai laikančias ausinės. Ir čia mes turim ant stalo Jabra 7.5 Elite, tai variantą ir aš jau nebandžiau, tiesiog norim šitą filmuką padaryti tokį pirmą įspūdį, kaip iš tikrųjų jaučiasi tik tai įsidėjus į ausis ir pasiklausyti ir ar patogu, ar nepatogu, viską aptarsim iš karto, pirmą kartą ir pasibandysim. Ką rašo ant pačios dėžutės? 5 mikrofonų technologijos ir kad baterija turėtų laikyti iki 7,5 valandos ir dar netgi 28 valandos yra pakrovimo stotelėje tam dėklė, kas yra tikrai daug, palyginus su AirPods'ais, tai yra beveik 4 kartus daug. Daugiau, gal net jo, 4 kartus daugiau, tas yra labai geras dalykėlis. Ir galvojant tai, kad yra čia Jabra ir kad Jabra kompanija tikrai žmonės renkasi tie, kurie ieško laisvų rankų įrangos ir tie, kurie dirba tam ritme, kur viskas eina garsai ir taip toliau ir su jais išnikėti su tom bevėliam ausiniam laisvų rankų įrangai tikrai buvo gerai ir gerą garsą turėjom ir gerą mikrofoną, tai čia yra ta pati mikrofonų technologija, ne, ir net 4 mikrofonai. Tai turėtų būti labai gerai. Welcome to Superior Sound. Ok. Jabra aplikacija prašys atsisiųsti be abejo, bet nebūtinai aplikaciją galima ir equalizerį susitvarkyti, kad pasiklausyti taip, kaip pasitvarkyti ausinių garsą taip, kaip tu nori ir kaip tau fainiau yra. Juoda spalva, tamsi, mažiau ar purvas matysis ir truputėlį galbūt praktiškesnės negu baltos arba belio kokios kitokios spalvos šviesos. Ir dėžutį dar turime, aišku, pakrovimo laidą USB-C ir turime dar antgalių ausiniam pasikeisti, kad pristaikyti prie savo ausų, tokios kokios jos yra, didelės ar mažos, skilutės, nu žodžiu, patys suprantat. Pati dėžutė mažytė, kaip ir sakiau, USB-C pakrovėjas, ant dėžutės daugiau kaip ir nieko nėra, tik gražus užrašas Jabra. Mes turim gale indikatorių, kuris rodys be abejo, kiek yra pasikrovęs, spalva keisisi, jeigu jau bus netoli išsikrovimo. Atsidarom. Gerai, atsisintėm pačią aplikaciją, bet prieš tai dar noriu pasakyti, kaip yra valdomas. Yra du tokie mygtukėliai pačiam vidury, apvalus, galbūt jo nesimato, bet ten galima paspausti ir kažką darys. Be abejo, dešinėjusis pagrinde, jeigu yra ateinantis skambutis, paspaudžiant atsiliepit arba numetat vieną kartą paspaudę, jeigu nieks neskambina, paleidžiat ir sustabdot dainas. Du kartus paspaudžiant mygtuką iškvies jūsų asistentą, jeigu naudojat Apple telefoną iškvies Siri, jeigu naudojat Android, iškvies Google asistentą arba priklauso nuo gamintojo. Jeigu paspaudžiat dešinę ausį ilgai ir laikot, garsina, jeigu kairę ausį paspaudžiat ilgai ir laikot, tylina. Du kartus paspaudus kairėjo pusėj, tiesiog praskipina dainą. Tai va toks truputėlį valdymas ir noriu parodyti šiek tiek, kaip atrodo aplikacija. Rodo, kiek yra baterijos kairiai dešiniai, kiek yra baterijos pačioj dėžutėj, kad galima pasidaryti sound modus here through ir dabar aš girdžiu tiesiog viską, kas yra aplinkui ir nebegirdžiu. Equalizeris, presetas, energize mode, iškart pakeičia, tarkim, paliekam energize, nežinai. Tau siūlo užmaskuoti kažkokius garsus, kas vyksta aplinkui. Pasirinkau dabar ventilation fan ir man jaučiu, kad leidžia tokį patį garsą, kažką panašaus, tai matyti rezonuoja garsą, koks turėtų būti feno tas garselis pats visas ir aš turėčiau jo negirdėti. Nu taip veikia, jeigu du tipo, tas pačias bangas sujungi, nes taip noise cancelingas sveikia, ne? Iš karto galiu pasakyti, kad žymiai fainiau negu Samsung Galaxy Buds. Bet groja fainiau. Ne patogumo principas, o groja fainiau. Bramba žemi ir eina net per čia. Na, aišku, gerai dar įsispaudė, žinai. I'm very happy.
Happy, happy, happy. Pastebėjimas iš karto, kad maksimaliu garsu grojant su kitom ausinėm labai dažnai būna, kad žemi dažniai labai išsikraipo arba pradeda kriok. Čia ne, yra tik tai problema su aukštesniu dažniu, kad truputėlį šnipštimas atsiranda, bet su žemais čia problemos nėra labai fainai. Tai noriu jums parodyti, kaip mikrofonas girdisi šitų ausinių, pažiūrintas keturis mikrofonus ir girdėsit garso to jaus iš mikrofono, kaip pakels ragelį, aišku. Čia Šarūnas iš unboxing laidos Laisvės Iliuzijos X YouTube kanale skambina. Nu vat kaip tik laišką norėjau jums rašyti, gerbimas, jo ir paskambino dabar. Tai man dabar pasakyti, ar jums paštą parašyti geriau? Ne, rašykite į paštą unbox@laisvestv.lt ir kiekvieną mėnesį vaizdo formatu atsakysim visus klausimus, tai vat jau neužilgo darysim, tai tikrai greit sulauksit atsakymo. Nu tai gerai, tai tada nekvaršinam čia burnos, aš einu rašyti laišką dabar va. Rašyk, unbox@laisvestv.lt. Viskas, iki. Iki. Taip, tai Jabra Elite 75T kaina yra 180 eurų. Jep, nėra pati mažiausia kaina, bet kai galvoji, su kuo konkuruoja, tai kaina yra tikrai nebloga. Kai testavau Galaxy Buds Live'us, man labai trūko garso, čia jo yra, man trūko žemų dažnių, čia jo yra, bet į kitą pusę vertus man čia trūksta truputėlį patogumą. Nežinau, reikės pasižaisti su gumelėm uždėjimo ant viršaus, bet Galaxy Buds Live'ai yra labai patogios ausinės, labai patogios ausinės. Baterijos lygmuo yra veiktas pats, bet skamba, dėja, šitas geriau. Ir netgi, net nežinau, man rodos, net truputėlį geriau skamba už AirPods'us, bent jau už paprastą versiją, tai tikrai, jeigu žiūrim į šitą kainos segmentą. Žodžiu, neblogos ausinės, gera baterija, labai geras garsas, paprasta aplikacija, kur truputėlį galit manevruoti su funkcijomis, bet nieko įspūdingo. Žodžiu, jeigu ieškau ausinių kelioniai, arba sportui, jos tikrai tvirtai stovi ausyse ir labai nebloga baterija. Tiksliau, net nebloga, o labai gera. Žodžiu, į video aprašymą įdėsim nuorodą į to pat centro elektroninę parduotuvę, kur galėsite paspaudinti nusipirkti šitas ausines. Ir ačiū, kad žiūrėjot.